Sveiki, aš Eglė. Mėgstu skaityti įvairius periodinius leidinius, ypač žurnalus. Tokia jau esu. Labai susinervinu, jei nespėjau nusipirkti kokio numerio ir jo nebelieka prekybos vietose. Tada mane gelbsti elektroninė periodika. Tie patys leidiniai tik elektroniniu formatu, todėl juos galiu parsisiųsti ir skaityti savo kompiuteryje. Keletą žurnalų ir toliau perku, tačiau daugumą skaitau kompiuteryje. Taip ir pigiau, ir patogiau, ir be to ekologiškiau. Beveik visada elektroninius žurnalus prasisiunčiu tiesiai iš jų svetainių, tačiau yra viena itin patogi sistema, leidžianti vienoje vietoje surasti bet kokį leidinį, tai tarsi visų elektroninių formatų publikuojamų leidinių katalogas. Tai parodysiu, kaip juo naudotis. Norėdami patekti į šį katalogą, turime surinkti štai tokį adresą. Dabar esame Lino Šarlauskinės kuruojamoje svetainėje. Atkreipę dėmesį į atnaujinimo datą, įsitikiname, kad informacija šiame puslapyje yra prižiūrima ir reguliariai atnaujinama. Štai čia katalogo turinys, kur galime pasirinkti dominančią leidinių kategoriją. Pavyzdžiui, laikraščius, žurnalus, biuletenius, tik internete publikuojamus leidinius. Prie kiekvienos kategorijos pavadinimo yra trumpas jos aprašymas. Na, tarkim, spustelių kategorija žurnalai. Be spausdinamų leidinių, elektroninių versijų, šiame kataloge galima rasti ir leidinių, publikuojamų tik elektroniniu formatu ir prieinamų tik internete. Pasirinkę kategoriją, matome išsamų leidinių sąrašą ir informaciją apie jų tematiką, leidimo datas. Šiame sąraše pateikiama nuorodų į leidėjų svetaines, kur elektroninio leidinio informacija tvarko patys leidėjai. Kai kuriuos leidinius leidžiama parsisiųsti nemokamai, netgi pateikiamas visų numerių archyvas. Tačiau yra leidėjų nemokamai leidžiančių perskaityti tik keletą straipsnių ar jų ištraukų, o norint parsisiųsti visą leidinį, tenka mokėti. Kai kurių leidinių elektroninės versijas galima ir užsiprenumeruoti. Norimą leidinį galima surasti dviem būdais – pagal abėcėlę, jei žinote tikslų leidinio pavadinimą, arba pagal temą. Pasirinkę dominančią temą, taip pat galėsite surasti ir daugiau įdomių leidinių, apie kuriuos galbūt net nebuvote girdėję. Ir pirmas ir antras paieškos būdas yra gana paprastas. Tai reikia pirmajame svetainės puslapyje pasirinkti reikiamą kategorijų sąrašą. Štai taip. Pasirinkę abecerinį sąrašą, taip pat viršuje matysite patogią raidžių rodiklę. Na, o teminis sąrašas kiek įdomesnis. Peržiūrėję jį, tikrai rasite įdomių leidinių. Oho, net nežinojau, kad yra žurnalas Pirtis. Suraskite naują žurnalą, kurį skaitysite elektroniniu formatu.